Labas rytas, ketvirtadienis balandžio 28-oji. Kviečiu pasklaidyti šios dienos spaudą. Statybininkų akys suspindo, rašo Verslo žinios. Statybų įmonė šiemet laukia santūraus rezultatų gerėjimo ir teigia, kad jų varikliu vėl tampa verslo, o ne valstybiniai užsakymai. Nebe taip kritiškai žiūrima ir į gyvenamąją statybą. Tad analitikai, kurį laiką patarė privengti investicijų į statybų sektorių, keičia toną. Taip pat Verslo žinios rašo, jog nepaisant Lenkijos ir Baltijos šalių nepasitenkinimo, Rusija ir Vokietija sujungsiančio dujotiekio Nord Stream tiesimas juda visų greičiu. Jau baigiama pirmoji linija. Tiesa, Lenkai gali sumaišyti šio milijardus eurų kainuojančio projekto kortas. Plačiau apie tai publikacijoje Nord Stream pagreitis didėja nepaisant protestų. Respublika rašo, pagal laukinės gyvūnijos įstatymą laisvėje gyvenantis laukiniai gyvūnai nuo savybės teisė priklauso valstybei. Todėl vyriausybė nutarė skirti per 27 tūkstančius litų stirno sukelto eismo įvykio padarytiems nuostoliams padengti. Tai jau antras atvejis Lietuvos istorijoje, kai dėl žvėrės sukeltos avarijos teismai kalta pripažįsta valstybė. Taigi Temidės sprendimu nuo šiol žvėrių sukeltas avarijas atsakys valstybė. Plačiau apie tai rašinyje, dėl žvėrelių sukeltų eismo įvykių kalta valstybė. Lietuvos rytas su žiniomis iš interneto pasaulio. 77 milijonai tiek Sony klientų visame pasaulyje nukentėjo nuo interneto įsilaužėlių. Pastarieji nugvelbė jų asmens duomenis iš Sony priklausančios PlayStation žaidimų bazės internete bei vaizdo ir muzikos portalo Curiosity. Nemažai klaidų pridariusiai Sony korporacijai prireiks labai daug pastangų, kad vėl įgytų klientų pasitikėjimą. Publikacija duomenų vagys rimtai apdergė Sony įvaizdį. Taip pat Lietuvos rytas rašo, jog Kauno gatvėmis šį savaitgalį vaikščios nemažai džiazo garsenybių. Į Lietuvą jas priviliojo rytoj prasidedantis tarptautinis festivalis Kaunas Džiaz. Ryškiausia 21 kartą rengiamo festivalio žvaigždė Kauno sporto halėje sekmadienį dainuosiantis amerikietis Bobis McFerrinas, kurio pasirodymas stebės rekordinis Kaunas Džiaz žiūrovų skaičius – 4000 žmonių. Vilniaus diena rašo, jog prie beveik metus galiojančios tvarkos į viešąjį transportą lipti tik pro priekinės duris vilniečiai jau priprato, tačiau gali būti, kad įpročius teks keisti. Sostinės merui Artūrui Zuokui vienų durų sistema atrodo neefektyvi. Naujajam merui nedrįsta paprieštarauti nei vienų durų sistemą įdiegusių įmonių atstovai, nei šios idėjos sumanytojai. Taigi plačiau apie tai publikacijoje Nauja valdžia, nauja tvarka. Lietuviai būtinai nori gyventi nuosavame būste, savo gyvenimo gerovę įvertina tik žvilgterėje į kaimyno kiemą, skolinasi televizoriui, nors turi santaupų. Brangi mašina – viena būtiniausių pirkinių lietuviui. Tokia keista elgesio su pinigais logika stebisi ekspertai. Ekonomistai sutinka, kad ne visuomet sprendžiant asmeninių finansų klausimus reikia vadovautis skaičių padiktuota logika, tačiau lenkia pirštus įvardydami gausybę nuodėmių ir neprotingų sprendimų, kurie lietuviams kerta kišenę ir gerokai apsunkina jų gyvenimą. Taigi apie lietuvių ekonominius įpročius Vilniaus dienos rašinyje keista lietuviška logika. Šiandien atsisveikinu. Geros ir darbingos jums dienos.